Nuo Žemaitijos kalvų atsklendęs vėjas įsisuka į varnių gatveles, nuglosto bažnyčių bokštus ir ima prieš mūsų akis šiurenti praeities dienoraščius. Varniai – daug matęs ir svarbių įvykių, su kurį gyvavęs miestas, kadaise vadintas Medininkais ir buvęs nuolatinio kryžiuočių taikiniu. Prieš daugiau nei 600 metų čia buvo įkurta Žemaičių vyskupystė, veikė Varnių kunigų seminarija, vyskupas Motiejus Valančius skleidė blaivybės idėjas. Mieste telkėsi iškilios kultūros ir dvasininkijos asmenybės. Varnių šventųjų apaštalų Petro ir Pauliaus bažnyčios bokštai iškilo 17 amžiaus pabaigoje, finansuojant garsiosios Pacų dinastijos atstovui Žemaičių vyskupui Kazimierui Pacui. Barokinė kryžiaus formos naujoji bažnyčia iš išorės atrodo gan kukli. Tačiau užsukite į vidų ir pakliūsite į prabangą alsuojančius Dievo namus. Smulkių interjero elementų ir spalvų gausa, aukso detalės, masyvus skliautai ir kolonos įtraukia į užburiančių įspūdžių erdvę. Bažnyčia didžiuojasi net 12 puošnių altorių. Centrinis altorius medinis, sukurtas karaliaučiaus meistro Maumo Polonio, vėliau restauruotas. Altoriaus viršuje esančio nukryžiuotojo siluetą mistiškai pabrėžia per langą sklindanti šviesa. Po juo, tarp ypatingo dydžio angelų, spindi reto grožio Marijos hierograma, puošta auksuotų ir sidabruotų medžio drožinių vainiku. Altoriaus paveiksle vaizduojamas Kristaus apsireiškimas šventiesiems apaštalams Petrui ir Pauliui. Varnius garsina ir naujasis paminklinis altorius, besipuikuojantis dailininko vienu ryškiausių Lietuvos modernizmo klasikų Petro Repšio reljefu Žemaičių krikštas. Kūrinyje vaizduojami 600 metų senumo įvykiai, kuomet pats valdovas Vytautas dalyvavo Žemaitijos, vienintelės likusios pagonių salos Europoje krikštyme. Su krikštu Žemaitija tuomet pasiekė raštas ir spausdintas žodis, atsivėrė duris į mokslo įstaigas, tapo prieinami kultūros pasiekimai. Bažnyčioje būtinai apžiūrėkite relikvijas. Žemaitijos globėjos Šventosios Emilijos relikvija ir vyskupo Motiejaus Valančiaus sostą, kuris ištyrimus vyskupą į Kauną liko Varniuose. Dar ir šiandien bažnyčios bokšte yra mažas kambarėlis, kuriame vyskupas mokė paprastų žemaičių sūnus ir dukras rašto, skambau žemaitiško žodžio. Iš paties viršaus leiskimės į visą dvelkinti rūsį ir pagerbkime Žemaičių vyskupų kriptoje besilisinčias iškilias asmenybės. Maldininkų atgaivos ir ramybės vieta šventoriuje 20 amžiaus pradžioje įrengta Lurdo grotas su iš Paryžiaus parvežta mergelės Marijos skulptūra. Galite uždegti ją žvakę ir patikėti savo bėdas. Varnių mergelė garsėja ypatingomis galiomis. Orą ir širdį persmelkė virpantis Varnių bažnyčios varpų gausmas. Šiandien varpinėje kabo senas 18 amžiaus varpas ir naujasis, perlėtas 20 amžiaus pradžioje, tačiau ant jo perkelti senojo pirmtoko įrašai ir vyskupo Stepono Giedraičio herbas. Kalbama, kad varpo reikia ne tik pasiklausyti, bet ir pamatyti, nes jis verkia. Pasirodo, senieji žalvario varpai rasoja, įspėdami apie artėjantį lietų. Varnių šventų apaštalų Petro ir Pauliaus bažnyčia garsėja ypatingais vargonais, pastatytais meistro Juozapo Vaiciulevičiaus. Jo darbas – puikus pavyzdys, kaip 19 amžiuje derėjo klasicizmas ir barokas. Klasicistinį medinį instrumento antstatą, trijų bokštų kompozicija, sėkmingai puošia geometrinių formų elementai ir vyskupo herbas. O štai vamžių išdėstymas – prašmatniai barokinis. Atsiduokite vargono muzikai, leiskite jai suderinti ir žmogaus sieloje kartais kylančią sumaištį. Būtinai atvykite čia per šventas Velykas ar didžiuosius atlaidus. Išgirsite ir dundant būgnus. Kaip kadaise garsiai aidėjo skeldinčios uolos Kristui prisikeliant, taip šiandien būgnai žadina žmonės dvasiniam prisikelimui. Prisijunkite prie procesijos. Pajuskite šimtmečius menančias Lietuvos katalikybės tradicijas.